taigi 11 krepšininkų, vyriausiasis treneris, gydytojas ir komandos atstovas. Tokia kukli delegacija iš Didžiosios Britanijos. O su kamuoliu Šiaulių krepšininkai, kurie turi 4 taškų persvarą. Na, svarbiausia, jog tuo, jog varžovas lengvai veikiamas, nepatikėtų ir nebūtų tam nusiteikę patys už Šiaulių žaidėjai. Prameta dabar Donatas Zavackas. Nes, kaip jau minėjau, 3 amerikiečiai yra, yra ir dar keletas naturalizuotų krepšininkų. Tačiau taip pat praėjo prie baudų metimo linijos. Tai yra, atsiprašau, išmeta kamuolį iš galinės linijos ir vėl gauna kamuolį. Ir taiklus jo tritaškis, iškart mažinantis skirtumą iki minimumo 4-3. Vos vieno taško persvara lieka Šiauliams, sužaidus 2 minutės ir 40 sekundžių. Kol kas gan toks ramus rungtynių tempas. Gediminas Maceina. Jo, metimas iš vidutinio nuotolio. Na, vienas iš mėgstamiausių taškų buvo dabar ši vieta, iš kurios atakavo Gediminas Maceina. Iš tokių pozicijų jis labai taikliai meta dvitaškius metimus, šiek tiek žengia žingsnį arčiau už tritaškio linijos ir eilinis taiklus jo dvitaškis vėl didina Šiaulių komandos pranašumas. 6-3 priekyje aikštės šeimininkai. Dinas Williamsas, jo metimas skrieja pro šalį. Varžovai kol kas atakuoja krepšį labai netaikliai, iš 8 metimų vos vienas pasiekė tikslą. Tai visai nesenai matytas Jameso Jonesa tritaškis. Šiauliai prametė abu tolimus metimus. Dabar jau visus 3, tačiau iš 2 taškų zonos atakuoja be klaidų. 3 iš 3. Ir pagal kitus rodiklius, pagal atkovotus kamuolius, aikštės šeimininkai taip pat šiek tiek pranašesni. 5-3. Na, varžovai bent jau iš pirmo žvilgsnio žiūrintys statistikos metrai, 2 metrai, 3, 4 centimetrai. Ir kurie tiesiog yra praščiausiai fiziškai pajėgų, šoklus ir galintys rungtyniauti keliose pozicijose, pradedant lengvuoju kraštu ir baigiant vidurio polėjui, reikalo esam. Šiaulius Kuzminskas nepagauna iš pat pradžių kamulio ir tai kiek prigesina Šiaulių komandos ataką. 10 sekundžių iki jos pabaigos. Gediminas Maceina. Gražiai verpstė, puikus perdavimas, tačiau ir Antonio Grantui nepavyksta sugriebti kamulio iš karto. Tačiau savo komandą išgelbsti Saulius Kuzminskas, atkovodamas pirmąjį kamulį po varžovų krepšių. 4 minutės ir 15 sekundžių jau sužaista šios dienos rungtynėse. Antonio Grantas labai jau lengvai praleidžia į pokrepšių varžovai. 1, 2 ir 3 užtvarą pagaliau įveikia Antonio Grantas. 8-3, Šiauliai turi 5 taškų pranašumą. 4. Antonio Granto taškas. Ir pražanga Jose Olivero. Taip, 22 Šiaulių komandos numeris prasižengė 2 kartą. Tai yra 3 komandinė Šiaulių pražanga. Na, susidaro įspūdis, kad vienas prieš vieną varžovai ginasi kol kas gan pasyviai. Šiaulių krepšininkai jau surengė keletą tokių aštrių reidų po krepšio ir matyt tą tokią skilėtą gynybą. Ir palygint labai neagresyvę gynybą, Šiaulių krepšininkai bandys pasinaudoti tokiamis skilėmis ir toliau. Mantas Ruikis pasirodo aikštėje, 2 staigios Jose Olivero pražangos, kiek suneramino Roberta Kunsaitį ir nenorėdamas rizikuoti savo gynėjų, jis sodina jį ant atsarginių žaidėjų solelio. Dabar dar kartą susikuria progą atakai varžovai, tačiau kol kas jų snaiperiai, kaip beje ir dvitaškininkai, šaudo dažniausiai pro šalį. Ir toliau vienas metimas dabar jau iš 10, o dabar dėjimas į krepšį. Antonio Grantas sukuria savo komandai 7 taškų persvarą ir įpusėjus pirmajam kėliniui, matydamas, jog jo komanda nuo pat. Ir su kamuoliu dabar varžovai po minutės pertraukėlės pirmoji jų ataka. Na, jeigu kalbėti apie komandinę statistiką, kurią abi ekipos surinko iki šių rungtynių, tai yra per pirmosius 3 turus, galima pažymėti, jog svarbiausiose kategorijose persvara ir kai kuriuose net labai didelio turi Šiauliai. Jeigu yra kažkoks neigiamas balansas, tai jis yra labai nedidelis. Tarkim, puldami Šiauliai meta net 18 taškų per mačą daugiau, 2 taškius jie taikliau atakuoja 13% tikslumų, šiek tiek nusileidžia varžovams pagal tolimus metimus, tačiau labai nežymiai, mažiau negu 2% skiria komandas. Pagal rezultatyvius perdavimus net +6. Reiktų pažymėti dar vieną dalyką. Guildford Heat komanda atlieka per rungtynės tik po 9, beveik po 9 rezultatyvius perdavimus ir 5 jo komandos draugų, tai yra antrasis arba trečiasis žaidėjas. Ir tai jau aišku kelia tam tikrų problemų
varžovų komandos treneriai. Na, kol kas nekrenta šiandien Donatui Zavackui, prameta jis trečią įmetimą pirmajame kelinyje, rezultatas nesikeičia, 10-3. Tačiau svarbiausia, jog Šiauliai ginasi sėkmingai, varžovai ir toliau svaido pro šalį ir viena iš greitų kontratakų, Donatas Zavackas, šį kartą jau niekas nesukliudo jam atidaryti savo taškų sąskaitą. 12-3, 9 taškų persvarą turi Šiauliai ir pasitvirtina tos prognozės, pagal kurias Šiauliai buvo aiškus. Šios dvikovos favoritas gražus, Sauliaus Kuzminsko blokas, kuriuo jisai gesina varžovo ataką, o dabar jau Jamesas Jones metimus pataikęs Donatas Zavackas pelno ketvirtąjį tašką ir Šiauliai priekyje 11 taškų skirtumų, 14-3. Dar vienas netaiklus metimas, dabar šį kartą prameta vienintelis kol kas varžovų taškų autorius Jamesas Jonesas, o dabar Mantui Ruikiui. Maiklas Martinas parodo, jog jau nereikėtų taip visiškai nuvertinti ir bravūriškai atakuoti varžovų krepšę. Gesinamas Manto Ruikio metimas ir pagaliau po ilgos pertraukos Heat komanda vėl šiek tiek sumažina skirtumą. Tony Dorsey, 9 numeris, pelno pirmosius taškus savo komandai. Jeigu kalbėtume apie varžovų lyderius, tai būtų galima išskirti, na, be jau minėtojo Briano Dakso, kuris pelnė per pirmąsias Uleb taurės turnyro rungtynės. Vienintelės, kurias jisai žaidė 15 taškų, atkovojo 5 kamuolius ir atliko 5 rezultatyvius perdavimus. Tai toliau žengia Tony Dorsey, ką tik įmetęs 2 taškį, jo taškų vidurkis yra 13 per mačą, plus 5 kamuoliai bei 2 rezultatyvus perdavimai. Čia Manto Ruikio atsakymas į varžovų 2 taškį, tolimas metimas ir 17-5. Taigi toliau, kas dar gali kelti didžiausią pavojų Šiaulių gynybai. Na, matyt, kad Maiklas Martinas 7 taškai. Ir Dinas Williamsas, pelnantis po 7 taškus taip pat per kiekvieną mačą. Čia akivaizdu, jog ypatingai individualiomis savybėmis išsiskiriančių krepšininkų, kurie būtų sunkiai stabdomi varžovų gretose, kol kas nematyti. Bent jau iki tol nebuvo matyti per pirmąsias trejas Vilford Heat komandos rungtynės. Nuo Jameso Jonso kamuolys palieka aikštę ir Šiauliai vėl be vargo sustabdo varžovų ataką. Kol kas bedantis britų atstovų puolimas. 17-8 ir jeigu ne tie 2 tritaškai metimai, vieną iš kurių pataikė beje aikštėje pasirodęs Nerijus Karlikanovas, tai varžovų situacija būtų liūdna, turbūt per švelniai pasakyta. Mantas Ruikis, antrasis tritaškis šiandien ir jau 12 taškų skirtumų priekyje Šiauliaina. Minėjau, jog Nerijus Karlikanovas iki tol ypatingai nieko nepasižymėjo, vidutiniškai žaisdavo tik po 6 minutės, tačiau šiandien jis gali turėti papildomą motivaciją, vis tik grįžęs į gimtinę, norės pasirodyti prieš savo tėvinainių aistruolius, kurie, aišku, šiandien tikrai ne jo pusėje, tačiau tai šansas vėl priminti apie save, beje galima pasakyti, jog beveik 2 metus iš principo profesionaliai ir intensyviai nesportavo Nerijus Karlikanovas, o kažkada su juo buvo siejamos labai didelės viltis. Vienu iš tų tokių perspektyvių ir daug žadančių krepšininkų buvo vadinamas šis žaidėjas. Na, kodėl nebuvo lemta išskas du Gediminas Maceina. Ir dabar nuoširdžiai ir naudingai padirbėjęs per pirmasis 9, beveik 9 minutės, Kuzminskas sėdęs ant suolelio, vietoje Artūras Masiulis galimybę pasireikšti ir jam. Varžovai prarado per pirmąjį kėlinį, jau 5 kamuolius rodiklis, sakantis jog taip pat. Varžovų žaidimo kokybė kol kas yra tikrai, na, netgi turbūt žemesnė nei patenkinama. Dabar viena iš tokių klaidų ir Šiaulių komandoje išsprūsta kamuolys iš rankų Mantui Ruikiui. Išsprūsta, galima sakyti, dar tik tai pradėjus reidą į baudos aikštelę ir tenka Vilford Heat komandai Denis Williamsas. Ir dar kartą praranda kamuolį varžovai Mantas Ruikis.